Sveikos merginos. Gavau klausimų iš jūsų ir labai labai ačiū, kad klausėt, kad bandote prisiminti, kad praktikuojat. Ir tai yra be galo sveikintinas dalykas. Dėl to esu čia, tam, kad prisiminti, tam, kad priminti, tam, kad atšviežinti mūsų žinias ir galėtume tą praktiką jungti su savo gyvenimu. Taigi, banga, gyvatėlė, ta moteriškas kelias, moteriška švara, energetiko švara mūsų vidiniame pasaulyje. Kaip ją įsijungti? Tai vėlgi, susijungimas su žeme, taip. Aišku, aš dabar esu basomis kojomis, kad ir kas tai bebūtų, kad ir nors būtume su aukšta kulniais batais, energija teka per padus, per delnus, per viršugalvį, per visą kūną. Ir kuo mes ją daugiau programuosime, kuo ją daugiau struktūruosime, tuo jinai tekės taip, kaip mūsų šeimininkė, mūsų karalienė, tai mūsų vidinis sąmoningumas nori. Taigi, energetinė banga, tai yra būtent energija iš apačios per visą kūną ir išeina per galvą. Iš apačios per visą kūną, krūtinę, kaklą, galvą ir išeina per viršugalvį. Jeigu mes pasiemama, tarsi mes įeitume į banguojančią jūrą, tai? Ir kada banga pereina per mane, pačią per mane, jinai tiesiog nuvilnyja per viršų galvį, tai? Jeigu norite daryti kaip stiprią praktiką, kaip pačio savo vienos namuose daryti tarsi išsivalymą, jūs galite įkvėpti per visą kūną, iškvėpti per viršų galvį. Įkvepiam, keliam visą bangą per visą kūną, iškvepiam per viršų galvį, dabar nekalbant parodysiu dar kartelį, įkvepiu. Galite daryti tai daug kartų, galite 10, 20, kiek tai galite, netgi labai greitai. Vėliau taip. Labai lietai pasiemam į žemės energijos, keliam per padus, kojas, pilvą, krūtinę, viršugalvį. Ir tam, kai atsipalaiduosit, leiskite bangai tekėti per visą kūną, per pečius, viršų galvį, kaklą. Jausti, kaip per kojas padus kyla energija. Ir lengvas bangavimas. Tai yra neutrali ta moteriška banga, kur yra gyvybė, taip? Gyvybė, kuri vėlgi tas gyvatėlės aktyvinimas. Kada mes viršų galvį atidarom, kada neuždarome pečių, neuždarome galvos, o leidžiame kūnui lengvai banguoti. Netgi kai šoki namuose viena, arba tiesiog būni ir nori atsipalaiduoti, leisk energijai išeiti per viršų galvį. Taip? Tai vat būtent tas energijos bangavimas per viršų galvį, jisai yra labai svarbus gyvatėlės praktikoje. Ką mes darysime kitame video.